Šiandien pasiėmiau. Nu, kažkoks toksai dalykas, kuriame yra įvairių žmonių. Yra. Esu aš kažkokiu būdu. Žinot, čia toksai pamąstymas turbūt, ne, garsus apie marketingą, kiek jisai, ant kiek jisai reikalingas tam verslui, ant kiek naudinga yra marketingo kompanijom mūsų įtikinėti, kad marketingas, žinomumas, matomumas padeda mums uždirbti pinigus, nors jie niekaip negali argumentuoti, kad būtent jų marketingas prisidėjo prie to. Todėl, kad realūs pardavimai vyksta dėl dviejų dalykų. Konkrečių sugebėjimų generuoti klientų srautą, sakykime, mygtukų paspaudimų, ko aš puikiai moku ir galiu padaryti ir darau. Kai kuriems iš savo mokinių padariau, dabar darome, irgi dirbom dar jau, bet mygtuko pagalba sugeneruoti srautą. Darbuotojų vienas yra projektas, kitas klientų sugeneruoti srautą. Tiesiog tai vienintelis būdas kažką padaryti. Taip, marketingas reklama, bet jis neturi prasmės, jeigu jis negeneruoja srautą jums. Čia aš tiesiog, žinot, laiduose būna įvairių tiemų, bet žiūrėkite, kad toks kaip paketus. Todėl tai labai svarbu, jeigu jūs to nemokat padaryti, jūs neturit verslo. Ten yra daug labai dalykų, kurie parodo, kad tas verslas yra verslas, o ne tiesiog darbas, nežinot, sukurti savo darbo vietą, bet turėti atsėti verslą, tai tiesiog. Geriau jį tada dirbti samdomą darbą. Nu, kažkam dirbti ir viskas. Tai daug paprasčiau, mažiau atsakomybės ir taip toliau. Negu nešti atsakomybę už viską, uždirbti tiek, kiek samdomą darbę. Ir aš apie tai kalbu visą laiką ir atrodo, pasakyk, ką daryti, man sako, bet be supratimo pačių principų, kai veikia verslas, tiesiog nereikia nieko daryti, nes nieko nepavyks. Šiandien kalbėjom tiesiog tokį, su labai mėgstu jaunimą. Ypatinga realų jaunimą, kuris negyvena sapulinėm, negyvena kažkam, kad jam tai pasiseks, to jis kažkokia tai išras idėją, gaus pinigų pusę milijoną, nusipirks Ferrari, atsiaugins barzdą arba važinės su rūla ir bus toks inovatorius, startuperis ir taip toliau. Pagidauti dar pasakė Lė Larsę, gauti iš jo fondo pinigų svajokliai. Ir kalbėjom šiandien su realiu jaunoliu, kuris atsidarė verslą prieš 3 mėnesius, aišku, sekasi prastai. Nes nemoka, nežino, kaip sugeneruoti klientų srautą. Patirties to nėra, niekas tai nemokina. Dėl to aš padariau verslą ABC, būtent padariau verslą ABC, kuris sutvarkys jūsų pasąmonę, duos jums instrumentų ir pasakys, ką konkrečiai daryti reikia. Verslą ABC būtent yra A, B, C, D, E žingsniai. Tai nėra verslas nuo nulio, nes iš nulio nieko nepadarysi. Reikia suprasti, kad visada yra punktas A, punktas, nu, ta, taškas B, kuris turi davažiuoti, iš B yra C ir taip toliau. Tai yra tam tikri žingsniai. Anksčiau veikia tokie žingsniai. Atsidarai, išsinamavai parduotuvę, padarai remontą, pripildi prekių ir sėdi, lauki klientų. Jie ateina, užeina, nuperka. Dabar jūs taip neišgyvensit. Viskas turi būti internete. Ir aš dabar kalbu, dabar jau veikia, bet po 3-5 metų tik tai ten žmonės per ten sužinos, pirks, pamatys jūs. Nebus kitokių, niekas nesėdės. Po 5-7 metų mašinos pačios važiuos jūs. Pačios. Tiesiog kokią norit turbūt užsisakysit, aš manau, kaip vat Uberis, tai panašiai. Noriu šiandien su tokia. Už 20 eurų iki darbo nuvažiuoti, bet su Porsche. O kitą kartą už 3 eurus, bet su Opeliu. Suprant, nu, tokia sistema bus. Ir viskas bus tokie greičiai. Žinote, kad ten ir žemės vibracijos keičias, ir Šumano, jo, nu, nežinau, kas domytis, jo, pakilo labai stipriai hercai, ne, ir taip toliau. Tai yra, kad todėl necitinės lygos, infarktai, insultai, prasidėjo jaunų žmonės, kurie nedėtinka. Todėl pats principas suprasti principus. Viskas kita be prasme. Visas bandymas iškuoti, gudrauti, marketing, gerą produktą, gerų žmonės, tai yra, neturi prasmės. Taigi, gerai, pas mus šiandien tema. Smagu, kad prisijungot, prisijungėt prie manęs.
prie mūsų visų, beveik 100, jungitės. Šiandien tema, ką rinktis į partnerius ir su kuo neprasidėti versle. Užeisiu, kaip visada, šiek tiek už tolėliau. Ir pats principas, mėgstu tą žodį, ne? Kažkaip taip. Nes, nu taip, nes aš kalbu ne apie instrumentus, sakykime, ne? Nors tai instrumentai psichologiniai, tai yra kaip pasirinkti partnerį. Ar tai ne instrumentas žinoti kaip? Ko nesirinkti į partnerius, ne? Ar tai ne instrumentas? Kaip sakant, kaip ten nuvažiuoti ir kaip ką padaryti. Tai instrumentai. Tiesiog jie galbūt tokie nematomi. Nes lopeta arba koks nors. Plaktukas tai yra toks matomas, apčiopiamas instrumentas. Mes kol kas dar daug iš mūsų žmonių gyvena va taip paprastais. Tai, kad tu kalbi, aš netikiu, čia nesąmonė, reikia realiai, o taip sako. Bet kai pasakai, ką realiai, ir pradeda kalbėti, reikia žinoti, reikia mokėti parduoti, įtikyti. O, tai čia ar čia realiai? Tai jeigu taip lengva būtų parduoti, paimk knygą ir parduok. A, ne. Reikia, kad žmogus apie ją sužinotų, kad jis ją visi norėtų nupirkti, kad jisai norėtų nupirkti ir būtų laimingas ir taip toliau, labai daug dalykų. Ir tai viskas tai yra ot, emocija, ne, kaip sako dabar. Tai va čia iš esmės taip, nematoma. Gerai. Jeigu ką, rašykite klausimus, visi, kas rašo nesąmonės, bus blokuojami visiems laikams, komandą blokuokit. Ir ką rinktis į partnerius? Ir ko nesirinkti, ne? Pirmiausia, aš noriu pasakyti tokį dalyką. Vakar įsitikinu turbūt paskutinį kartą, žiūrėdamas vieną iš tokių irgi žymių Lietuvos verslininkų, kuris turbūt 100 turtingiausių, kurį gerbiu ir beje, kurį matau beveik kasdien. Pasakysiu labai dabar svarbų dalyką ir supraskite teisingai, nu aš pabandysiu paaiškinti. Jeigu mes girdime, matome neteisingas žinias, tos žinios mus įtakoja taip, kad mes padarom neteisingai, pasielgim neteisingai ir nenueinam niekur. Jeigu mes įmam instrumentus, kurių mums nereikia, mes nepanaudojam jos taip, kaip mums reikia ir nepadarom, ko reikia. Ne? Kaip ir čia toks aiškus dalykas. Kaip sakykime, ten tikslai, vizija, motivacija, čia ne taip, čia konkrečiai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, aš kalbu apie tos partnerius, su ko neprasidėti. Aš kalbėsiu šiek tiek paprasčiau, bus visiems suprantama, ne? Nes partnerius jūs turite patys ten nuspręsti, kas yra. Bet tai yra žmonės, su kuriais mes komunikuojam, o ypatingai iš kurių mes mokinamės. Mokinamės, klausom, jie mūsų partneriai, taigi suprantat, jo, jeigu partneris, jo? Vadovai, galima sakyti, guru, kas dabar labai vyksta rinkoje, tai yra tiesiog pilna. Visi guru, visi veda paskaitės, visi mokina. Bet dabar užduokite savo klausimą. Savo klausimą. Kiek jūs pažįsta žmonių, aš žodžiu, džiaurų instrumentą, tiesiog būtent džiaurį instrumentą, gerą instrumentą, kiek žmonių, verslininkų, kurie patyrė sėkmę, būtent taip sakau, prieš tai prognozavo, kad taip ir taip ir taip pas juos viskas vyks ir tai įvyko. Suprantat? Ne, jie tikėjo, ne jie svajojo, ne jie daug dirbo ir jiem pavyko ir dabar jie protingi ir šneko, tai va reikia taip, reikia va čia tą laiko delegavimas taip toliau. Kaip ir lyg tai nieko blogo, bet užduokit klausimą savo. Kiek jų žmonių pažįstat, kuris sakė, aš po 2 metų darysiu tą, po 4 tą, po 5 būsiu ten, po 10 ten. Netikėjusiu. Nesakau, aš labai noriu svajoju Ferrari, nusipirkau. Ne. Prognozė. Apie tas prognozės, žinot, kad viskas čia paveik pas jūs neįsipildo, bet mes kažkaip tikim visais tais reitingavimų specialistais, visokiais, dieve mano, mus meluoja ir žada, mes, turbūt dabar pavyks. Bet čia aš kalbu dabar apie verslą. Nes dabar pilna rinka, aš irgi žiūriu ją, aš irgi mokinuosi. Ir labai sunku atsirinkti teisingą informaciją, tai yra iš teisingo žmogaus. Ir supranti, kad rinkoje arba ten, kur jūs galite pasiekti, jo, praktiškai nėra žmonių, kurie nuspėjo patį savo sėkmę, bet prognozavo, sakė, va dabar, va čia darysiu kursų, tai ar bus va taip. A va čia darysiu, va bus taip.
Gerai, jis dabar turi ten užsidirbęs 50 milijonų, 100 milijonų, dar kažkas, bet jisai sėkmės kūdikis. Aišku, tai labai puikiai proga pasiteisinti. O, aš sakiau, kad tai yra sėkmė. Žvaigždė suėjo. Nu, suėjo. Ir jis irgi buvo ta žvaigždė, kurie galbūt dirbo, kuris netingėjo, taip toliau. Tikrai nepažįstu, kas lengvai pasiekė jo kažką. Nepažįstu tokių žmonių. Bet principas, suprantat koks? Ir jeigu žmogus nekontroliavo, tai yra nebuvo jokios prognozės, pačiam savo nedarė arba savo veiklai, savo įmoniai, bet jisai per 5 metus, 10 metų išaugo ir dabar jis jūs mokina, bus blogai? Nu, jums bus blogai. Nes tai yra klaidinga informacija. Ką jis daro? Jis nežino, ką pasakyti jums į priekį. Jis pasako, kas buvo. Jis sako, va taip dariau, va čia taip, jūs klausot, fainai, bet viskas pasikeitė. Jis suprant, kad buvo prieš 5 metus, dabar nebeveikia. Nėra to. Nebeveikia, draugai. Ką jūs naudojate, ką naudojate prieš 5 metus? Pasakykit, ką. Nu, ką naudojate? Nieko. Nu, buvo internetas. Nu, dieve mano, jis ten kosmose dabar kas vyksta. Nu, tiesiog mes nedabai naudojam. Tai dabar ką jums sako? Ta žmogus, kuris nesugebėjo prognozuoti savo ateitį, jo, neparodo, neįrodo jums, kad taip yra, o patyrė kažką, nu, tarkim, ne, aš kalbu aišku apie šilaikiškus, ne tas, kas kažką privatizavo, ten, taip toliau, ne, nu, aš kalbu tiesiog. Tai valdyti įmonę visada reikėjo, reikia mokėti ir tai visada veiks. Ten motivuoti, tai galbūt ten darbuotojus, tai visi, jo, bet pats principas. Suprantat? Tai labai svarbu, nes aš dažniausia, ką darau, ir aš, kas mano mokiniai daro, dažniausia valausi nuo šiukšlio galvoje, negu kaupi kažkokią tai naują naudingą informaciją. Nes mes tos informacijos turim labai daug. Valaisi, o ne krauni savo dar. Tuo, kad pačio ir verslo, ar verslumo principai, jie paprasti, iš tikrųjų paprasti. Ir kaip aš kažką paėmu ir vat mokinu ar darau, žmogus būna šokiruotas, tai kaip, tai čia aš kaip ir žinojau, kaip ir mokėjau, bet sijunk negalėjai. Todėl, nežinau, tikiuosi, ar draugai, ar pagavo tą žinutę, tą mesedžą, kurį aš jums nusinčiau. Nu, pasakykite, kad taip, jūs supratote. Koks principas. Tai nereiškia, kad būt pasikėlusiu, ten tokiu, kad dabar nėra čia gūrų ir taip toliau, nėra iš ko mokintis, o žmogus daug pasiekęs, tai kodėl negaliu. Ne, aš kalbu būtent apie tokius laidingus suvokimus. Dar kartą. Noriu, kad jūs tikrai, čia aš pats irgi su tą permašiau ne vieną minutę ir ne vieną dieną, kad man tai daėtų, kažką suvokčiau. Nes aš niekada nemanau, kad kitas žmogus kažkoks mažesnis ar žemino, ar aš labai protingas. Ne, pats suvokimas. Kai aš mokinuosi iš kažko žmogaus, ašgi visada, aš praktikas. Ja? Viską, ką aš darau, aš sakau, perspėjau. Aš pasakau, ką aš darysiu, aš pasakau, kur aš būsiu, kur aš gyvensiu, ką aš kursiu. Ką aš darysiu, nu ir tas, kas mane stebi ten ne vienus metus, jie mato tą progresą, konkretų progresą. Ką aš sakau? Nu, aš kažviešai čia nesiskelbiu katedros aikštį, bet kas pas mane mokinusi, žino. Todėl pas mane ir mokinusi toliau. Todėl, kad žino, kad aš einu nulatos ir tos mano žinios ar mano ta informacija, jinai nepasibaigs, nes jinai nėra išmokta, perskaityta, perpasakota arba išversta iš kokių amerikonų ir dabar jinai visada nauja. Todėl, kad aš gyvenu, aš einu, aš evoliucionuoju. Aš patiriu ir fiasko, ir laimėjimų, visokių dalykų. Daugybė dalykų patiriu ir klaidų, ir džiaugsmų, ir taip toliau. Todėl esminis jo, šios vakaro saukimas, tai gal jums būna, kad jūs stengtis turite ieškoti žmonių, partnerių, arba to, iš kurių mokinsitės, kurie prognozavo konkrečiais žingsniais, konkrečiais jo, pokyčiais savo ateitį, viziją, ir jos įgyvendino. Reiškia, jie moka progresuoti, jie nepriklauso nuo sėkmės, nuo nesėkmės, jie moka tai valdyti ir kaip taisyklė, jie galės tai pakartoti be galo daug kartų. Nes jie žino, kaip mokintis, aukti, adaptuotis, evoliucionuoti ir taip toliau. O šitie žodžiai galima pritaikyti taip pat versle, uždirbant pinigus. Supranta, tada tokį partnerį norėtume turėti šalia. Venkite tų žmonių, kuriems pasisekė. Nes jie nesugeba, jiem tai įvyko. Todėl aš kažkada sakęs, kad dauguma senų milijonierių, jeigu atimti visą turtą, jie nesukurs verslo. Nes jiem iš esmės pasisekė, buvo tinkamų momentų, taip toliau. Taip, reikėjo įgūdžių,
Taip reikėjo potencialo, aš nieko nesakau, nes yra daugybė, daugiau žmonių yra bankrutavusių ir netekusių, negu išlaikiusių turtą. Taip, todėl jie ypatingi, viskas ok, pagarba ir jokio pavydo, viskas, ir iš jų galima mokintis. Bet supratant, kad mokintis tam tikrų, galbūt, sugebėjimo išlaikyti, adaptuotis, valdyti tą turtą, jo, ir taip toliau. Bet ne kurt naujai, todėl kad jeigu jūs pradedat kaip aš paprastas žmogus, kuris nieko neturi, kuris gali padaryti, jo, iš to A taško, kuriame nieko nėra, kur gana be pinigų uždirbti pinigus, tu kad nu, nebuvo palikimo, jo, 5 milijonų, kur investuoja ir taip toliau. Jeigu jūs tokie kaip aš, tai jums reikalingi visiškai kitokie žmonės. Ne tie žmonės, su ko aš moku sukurti verslą, bet man reikia 500 000 investicijų. Tai, nu, prandat, galbūt ir galima gauti 500 000, gal nėra problema, bet principinis dalykas. Todėl ieškokite tų tokių žmonių, kurie nuėjo tą kelią, nes reiškia, jie nueis, jie nepaluš, jiem nereiks sėkmės, jie nebus prisirišę, kad taip turėtų būti, vėl kaip buvo jiem. Čia yra labai, labai gilus supratimas, o tų visų, sakykime, pakopo augimo, nes yra visus sprendimai, o žmogus, kuris nepripratęs spręsti, pripratęs, nu, sakykime, jam pasisekė, jis padarė. Todėl man šitas dalykas labai, labai padėjo dar daugiau filtruoti žmonės. Daug daugiau filtruoti žmonės. Nes man buvo klausimas toksai, yra žmonių, kurie uždirbo pinigus, nesakysiu kokie, nes tai yra, nu, sakykime, gal artimi žmonės, taip toliau. Jie neblogi nei ką, bet jie, nu, iš tikrųjų, jie tai darė, nes taip susiklostė aplinkybės, jie turėjo savybių visų reikalingų, bet aš stebiu dabar jos, jiems nesiseka taip gerai. Jūs pastebėjote, yra žmonių, kurie buvo užsidirbę tam tikrų momentų daug pinigų. Bet kodėl negali to pakartoti? Aš galvoju, kodėl jie negali pakartoti? Gerai, jeigu tu uždirbai 50 milijonų. Nu, tai aišku, sunku jūs išleisti. Bet jeigu pas tai paskutinius 5 metus mažėja, dėl tavo neteisingų sprendimų, dėl tavo blogų investicijų ir taip toliau, nors tu turi visas galimybės gyventi aukščiausiam lygiui, gauti aukščiausią lygių žinias, mokėti už mokymus gali ten dar 100 000 eurų, nu tam, kad, jo, tu tikrai, nu, ten maža galimybė prarasti tuos pinigus, nes kai tu turi 10 000 iš reikia išgyventi ir kai turi 10 milijonų, tai yra didžiulis skirtumas. Ir jie vis tiek tuos pinigus praranda diena po dienos. Jie daro klaidingas investicijas, jie blogai atsirinka žmonės, jiems nepavyksta. Ir aš galvoju, kur problema? Ir paskui aš pradėjau analizuoti jų gyvenimą, kaip jie ėjo. Ar jie kontroliavo tai, ką jie darė. Ar jie prognozavo būtent tokius žingsnius. Ne vizija, sakau, dar kartą, ne svajonė. Aš tikiu ir mavais, ar konkrečiai jie valdė visą savo gyvenimo procesą. Savo visą gyvenimo tos žingsnius. Ar jie valdė, sako, buvo te dar bus to, kaip įmonė išauks iki 5, susidursiu su tokia situacija, kai bus 2 filialai, mes patirsim tokias problemas. Suprantat? Tai yra, jis, nu, žino, numato. Kodėl tai kažkas pasakys, nu, tai gerai, tai pirmą kartą praėjo, paskui gali pakartoti. Deja. Kodėl negali pakartoti žmonės? Tai jeigu tu kartą sukūri verslą, tai tau bus lengva sukurti dar 100. Ne. Čia kita problema, kuri turbūt daugiausiai ketvirtadienį tiktų. Mokėjimas mokintis. Nes žmonės daro tą pačias problemas, tas pačias klaidas, tas pats, nes jie nemoka mokintis. Jie galvoja, aha, aš jau dabar tai nepakartosiu, bet tas nepasikartos tokiam būtent, vat tokiam kontekste. Vat nebus taip. Prant? Ir būna, kas nors panašu, bet ne taip. Ir galvoja, o dieve mano, vėl nepagalvojau. Nes jis nemokinasi, o patiria patirtį. Tai yra renka patirtį, o patirties jums gyvenimą neužteks surinkti. Patirtis tai jūs nekeičia. Jūs, o žinosiu, jeigu tai bus, tai aš tai persiūs, bet tai jau nebus. Niekas negada nesikartoja mūsų gyvenimą. Viskas yra kitaip. Suprantat, koks mėsėdžas? Ir pirmadienį jis pats tas, dėl to, kad nu, tai palengvina gyvenimą ir pasunkina to pačiu. Palengvina, nes tu supranti, ko reikia tau. Žmonių, kurie valdo savo gyvenimą, kurie gali atsakyti, nu, už savo žodžius, sakykime, už savo, ką jie daro, jie numato, jie būna teisūs, ką jie pasako. Ir antras, aišku, pasunkina, nes tada labai mažai žmonių tokį lieka. Labai mažai žmonių. Todėl, jeigu jūs ieškote partnerių, jo, tai jūs ieškokite tų žmonių, kurie ne tai, kad jie buvo sėkmingi, bet jie, nu, žinot, vat, dabar surasti sėkmingą dabar, ne, ar jis norės su jumis partnerintis, jo, partnerintis, kaip čia sakyti, ne, būti partneriai, ar jis norės su jumis verslą kurti,
Bet jūsų kriterijai paieškos pasikeis. Jie pasikeis į, suprantat, jie pasikeis į tokias paprastesnės. Ir jūs galite net užsirašyti, nes duosiu kokius 4-5 instrumentus, kaip rinkti tos partnerius. Pirmas svarbiausias, tai jūs turite, čia aišku ir darbuotojus kaip renkat irgi taip pat. Panašu labai. Jums svarbu to, kai renkat komandos narį, jums reikės dirbti su juo, jums net reikės su juo gyventi. Jūs žinot, kad jūs šiaip versle praleidžia daugiausia laiko iš viso savo gyvenimo. Mažiau negu su vaikais, su šeima ir taip toliau. Miegas maždaug prilygsta tam laikui. Miegas, panat? Viskas kitur, jūs valgo ten porą valandų į dieną, ten su žmona, ten porą valandų, su vaikais, ten valandą. Nu va, o taip taip, nes mūsų realizacija tokia. Realizacija daryti kažką, pakeisti pasaulį, padaryti geresnių. Tai pirmas instrumentas, kaip jis sprendžia problemas. Suprantat? Nu, kaip jis sprendžia? Kas bus, jeigu bus tas, kaip jis reaguos? Koks jo sprendimo problemų būdas? Kaip jisai? Bėga į krūmus, kaltina kitus, numeta atsakomybę kitiem, neprisimo atsakomybės, bijo, ne tai, kad nerizikuoja, bet nesiima didelių projektų tam, kad mažiau kenčia nuo to. Ja? Taip toliau. Labai svarbus dalykas. Toliau, koks jo psichologinis atsparumas tų problemų? Antras žingsnis. Nu, bus didelės problemas, ką jis darys? Gert pradės, narkotikos vartoti. Ir taip toliau, mes viską išduos jūs, nu, žinot, visokių dalykų bus. Jo, kaip pavyzdys. Trečias, jo sugebėjimas perprasti žmonės, tai suprasti. Aš vadinu tai meilė žmogui. Kai tu žmogų myli, tai tu jį supranti, jo poreikius, taip toliau. Kai tu, sako, myli save, bet čia toks. Kai tu esi egoistas, nemyli, tau nesvarbu, ką jis gali, kokie sugebėjimai, koks jo potencialas, koks jo, asmenybės lygis, mastas. Tu įkrauni kaip nori. Tai yra, nemoka suprasti, nemoka, vat. Reikalauja to, ko žmogus negali padaryti ir taip toliau. Tai va čia toksai, nes visi didėjai žmonės sako, kaip jūs susidirbt miliardus, tai aš matau žmonės kiaurai. Tai yra pagrindinis dalykas. Kodėl tai vyksta ir iš kur tai pasižymė, aš kažkada kalbėjau, bet aš daugiau apie tai kalbu versas ABC. Beje, galim padaryti rugsėjo, praėjo rugsėjo progą, bet dabar pas mus emocijų ir komanda man manęs pyks. Emocijų meno, mes viską, kas susijęs su emocijom, ypatingai, kad oras toksai už lango, kas Lietuvoj, tikrai nesaulė šviečia, pas mus emocijų meno. Mes viskas, kas susijęs su emocijom, mokinam, pardavinėjai mokymus, siūlom, bet aš noriu vis tik tai jums pasiūlyti kažkokią ypatingą kainą. Komanda, parašykit man į Skype'ą, ką mes galim pasiūlyti susijęs su verslas ABC. Aš ten visimiai pasakau, kas yra startuoliai, startupai, verslo struktūra, nuo ko pradėti, jeigu dirbi darbę, samdomu, kaip, jo, kaip kilti karjeros laiptais, aš visą informaciją, 2 mėnesiai mokymų. 2 mėnesiai. Daugybė valandų ir 4 mėnesiai palaikymo, tai yra aš su jumis ten sėdžiu ir jums atsakau į jūsų dabar iškilusius problemas. Aš atsakau. Nepasakau, būtų fainai pamastyk, ne, aš pasakau, ką padaryti, prisimu atsakomybę. Komanda, man įmeskite Skype'ą, pagalvosim, ką mes galim pasiūlyti dabar, jums kokio nors, pavyzdžiui, jeigu jūs rytoj ateinat, ar ten rezervuojat, bet į verslą BC. Ir ketvirtas, pasakykime, punktas, kodėl irgi, aš irgi linijai kartais įdėkinu, tai buvo galbūt kokį pavasarį šiais metais, kai aš jau pradėjau bendrauti, kaip aš žadėjau, kad aš išeisiu į tikrai pakankamai į tą lygį, kur aš noriu atsidurti. Vis daugiau laiko praleisiu ten, kur aš noriu praleisti. Saulė, Monakas, pažintys, žmonės. Jau šiais metais su Forbes'u ne tik lietuvišku, bet jau su pasauliniu. Jo, tenka bendrauti, komunikuoti. Tai yra irgi, tai aš sakiau, niekas nepatikėjo. Kai tu arti žmonių esi, kuri Forbes'e 500 vietoj, 900 vietoj pasauliniam lygiai, tai yra, pakankamai, manau, įdomi patirtis ir įdomios perspektyvos. Ir, bet ką aš noriu pasakyti? Kai ateina žmogus, ir šiandien tarp kitko irgi taip pat sutikau su jaunoliu, kuris irgi atėjo pas mane kaip su to papasako, taip toliau, aš nežiūrėjau tos instrumentus, kaip padaryti verslą, žinau, kaip padaryti. Aš nežiūrėjau, kaip sugeneruos rautą, ar galima jo tam versliukui sugeneruos rautą
klientų, man tai visi iš nusispjauti padaryti. Aš jums atsakau ir garantuoju, kad tikrai tai nėra ką veikti. Pagrindinis dalykas, ko reikia didesniems už jūs, iš jūsų, investuotojom, ko reikia iš jūsų, vadovom, ko reikia iš jūsų, ar jūs patemsit, ar jūs atlaikysit. Tai yra, nereiškia, jums reikės dirbti 10 darbų, ne, ne, ne. Jūs nieko tokio ypatingo nedarysit. Tai, ką jūs darot, jūs atrodo be galo sunku arba baisu, žmonės tai padaro lengvai. Tai kiti žmonės dirba tos darbus. Jeigu jums atrodo, kad uždirbti 10 tūkstančių ar 50 tūkstančių eurų į mėnesį sunku, jūs meluojat savo. Daugybė žmonių, daugybė, ne milijardas, bet daugybė žmonių uždirba daug didesnius pinigus į mėnesį. Ir turi 5 vaikus, ir 15 verslų ir taip toliau. Jie sugeba tai kontroliuoti, valdyti, prisimti atsakomybę ir tai nebankrutuoja. Reiškia, reikia nustoti savo meluoti, ne? Šiam atveju, kad tai neįmanoma, ar ta Lietuva, ar dar kažkur, koks skirtumas, tai pamirškite Lietuvą, pasaulis atviras. Važiuokit tada, jeigu kažkur geriau, ne? Bet ten bus kiti pasiteisinimai. Todėl esminis dalykas, ko iš jūsų nori, ką jūs pas jūs nori pamatyti, va tą supratimą žmonių, čia tas trečias punktas, kad matyti kiaurai žmonės, tai suprasti juos, jie mato iš karto, ar jūs patemsit. Tik tai tai. Viskas kita, jūs išsilavinęs, kažkai jūs išmoksit. Nu, ko galima neišmoksime? Ką, kiniečių kalbos? Nu, gerai, 2 metai. Bet jis tiek galima išmokti. O čia realiam versle susidėti pinigus to nereikia. Dažniausiai trukdo, kas blokai, to neįmanoma, bloga nuotaikai, galvas skauda, sunku, man čia žino. Vat šitas šūdas trukdo. Bet realiai. Ir tarp kitko, niekada nei iš vieno žmogaus, niekada gyvenime, o man per mano gyvenimą praėjo 1000 darbuotojų, kurie dirbo man, niekada nereikalavau iš žmogaus to, ko jis negali padaryti. Ir niekada iš jūsų niekas nereikalaus to, ko jūs negalit. Nes ta žmogus, kuris aukščiau, jis mato, kad jūs galit, bet jūs, kadangi nuo mažesnį, nelabai suprantat, jums arba tai neįmanoma, bet jūs prisiminkite, kiek tūkstančių darbų situacijų buvo, kurių jūs netikėjote, kad jums pavyks, bet pavyko. Tada kodėl mes nustojom tikėti? Dabar jūs sakot, norėčiau užsidėti 1 milijoną per mėnesį. Bet tai neįmanoma. Kodėl? Aš galiu net paskaičiuot, kaip išsidirbti. Tuo aš į Dubajų mes skrendam, jau 2 savaitės liko. O, aiškai paskaičiuosiu, aš ten taip prasinešiu visus, ten tiesiog jam ten galvą susproks, visi eis ten nardyti naktį, nes tiesiog aš galiu viską paskaičiuot, ką reikia padaryti, viską, absoliučiai. Kažkas pasakys man, o tai tu kodėl ne, man kažkoks klausimas, aš kodėl tu verslą nedarai, kodėl aš manot, kad aš nedarau. Tai, kaip, už jis tokius kažkoks, galvoju, jeigu žmogus mokina, tai jis ten, ką aš grįžtu dabar į verkių į pagalvę, dieve mano, keista. Ir kas sako, kad aš nedarau, ašgi pasakoju viską, aišku, kas pas mane mokinasi, ten aš atviras, čia vieša erdvė, tai motivacija matyti pas mane mokymus. Komanda, parašykit, man dėl verslo VC, pasiūlom, kažką pažiūrėsiu. Ok, gerai, pasiūlymas yra, gerai, yra. Taigi, pasiūlysiu jums į pabaigą. Nes jums tektis mokintis pas mane. Aš pasakysiu realiai, ką daryti. Tai bus realu ir žinote, kad tai bus galima. Nes, suprantat, visi dideli žmonės, visi, aš nelaikau save dideliu žmogumu. Tiesiog, nežinau, tiesiog. Nemažu galbūt, bet tikrai nedideliu. Bent jau dabar. Bet visi žmonės, kurie, yra viršui, tarkim, ne, jeigu pas mokytojų ateina, tai jisai viršui, jeigu jis ateina pas darbdavys viršui, jis mato, kad jūs galit. Reiškia, jums nesiūlo. Kai būna kiti, sako, bijau verslą pradėti, ateisiu pas tave gynių mokintis ir tu man pasakysi, investuok 100 000 eurų, aš jų neturiu. Tai ašgi ne idiotas. Jūs sakot, neturiu investicijų. Gerai, ką galima padaryti be investicijų? Tikrai galima 100 darbų padaryti. Ir tai atneš jums pinigus, paskui kuriuos reinvestuosite, o gal nupirksit naują mašiną, o gal išleisite kelionę. Ir tada, suprantat, va kur klaidos. O pas mus dar tas mentalitetas, tas senas, kad vat reiktų. Labo, reikia buhalterio, man jaunimas čia kartais parašo, tai reikia buhalterio, reikia vadybininkų 3, reikia labo, sako, tu ką išprotėjai, kam tau? Todėl tas labai svarbu, labai svarbu. Todėl nebijokite niekada eiti mokintis dar pas didesnį žmogų, niekada nebijokite pradėti verslą su didesniais žmonėmis, niekada nebijokite eiti įsidarbinti
jūs nekritikuoja, jūs ten nežemina nieko, tiesiog mato žmonės, kad susitvarkys. Tiesiog jie negali jums sakyti kiekvieną akimirką, ką daryti. Tada jiems teks daryti už jūs. Aš irgi su to susiduriu. Aš susiduriu su to, kad žmogus pasamdo mane. Ir aš sakau, va ta, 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 ta. Jis sako, a, gerai, ir nedaro. Ir jam atrodo, kad aš turėčiau atėti kalbinėti jį. Arba sakyti, davai. Ne, aš neturiu. Aš duodu žinias. Aš duodu, ką reikia padaryti. Koks konceptas, ką išdirbti. Tai yra svarbiau už viską, nes instrumentus gali duoti jums bet kas. Ką jums neturiu, kas puslapį padarys? Tūkstančiai žmonių. Kas negali kažkokio, tai ten dar kažkokių niansų. Nors, tai aišku, čia matau, kad čia ir su marketingu sunkiai pas mus. Buvome čia pasamdę įmonę, irgi labai ten žymi ir taip toliau, nesugebėjo ne vieną pardavimą padaryti. Kosmosą sumokėjom ten. Nežinau, kaip mes ten sumokėjom. 10 000, nu, briedas kažkoks. Tai yra ir tokių dalykų. Bet išpiarino, matė mūsų ten 100 000 žmonių ir ką? Kas iš to, jeigu nėra pardavimų? Ką man tas matymas? Aš ką, šaumainą žvaigždė, ar ten, kas ten, pupytė kokią tralelę, ar kas tai yra? Man nereikia. Todėl nebijokit. Rinkitės tos realių žmonės, kurie iš tikrųjų žino, ką kalba. Turi patirties, kurie moka mokinti, kurie moka pasakyti, ką daryti. Tada pas jūs, ir jeigu aišku, jūs darysite, tada pas jūs pradės vykti pokyčiai. Galbūt kardinalus. Toliau viena iš sąlygų labai stiprių, kuo daugiau investuoti. Kuo daugiau investuoja, tuo didesnė graža. Žmonės bijo investuoti verslą į kokybę, į mokymus, į dar kažką. Jie nori investuoti 100 eurų, bet gauti rezultatą už 10 000. Taip nebūna. Pasakysiu, kaip būna. Nu, taip, palyginimu, ką aš matau, kaip būna. Man teko labai daug investuoti į mokymus, į daugelį dalykų. Kai kur ne visada buvo atsipirkdavo, kai kur atsipirkdavo. Aš niekada nepasiteisinu, kad viskas čia buvo į naudą. Nu, aš nevidmainiauju savo bent jau. Jo, nu, savo bent jau, tai kam dar gali daugiau vidmainiauti. Tai yra, nemeluoju savo. Ne viskas buvo, bet ką aš pastebėjau. Jeigu jūs teisingai investuojat, tarkim, 1000. Jums ir iš 1000, bet jis grįžt ne vieną kartą. Nes jūs gyvenat, nu suprantat, jūs nemerėt po to, kai jis grįžo. Ir jis jums grįžta. Va, kur kaifas. Vant, investuojat vieną kartą, nu čia kai verslas, jūs sukūrėt, o jis neša jums, pavyzdžiui, ten 5 metus, ne naudą. Tai va taip pat yra su kiekviena jūsų investicija. Vat supraskit šitą dalyką, čia aišku daugiau tokia ezoterika kvepia, ne, bet pagalvokit. Jūs kaip perkat paltą, investuojat vieną kartą, o nešiojat 3 metus. Nu, geras paltas, pavyzdžiui, ne? Tai kiekvieną kartą jūs gaunat šilumą iš to palto. Logiškai. Perka telefoną. Nu, tarp kitkos, dabar naujausias telefonas, mano susidužo. Tai investuoju telefoną vieną kartą. Bet kiekvieną dieną ten po 1000 kartų, kai žiūrit, jūs gaunat gražą. Taip pat mokymai. Jūs investuojate vieną kartą. Nu, jeigu jūs atėjant pas mane, praeinat versas ABC. Jo? Tai jūsgi nemokat man kiekvieną kartą, kai jūs naudojate tą žinias, kurias aš ten daviau. Jūsgi nemokat man pagal patentą, ne, kokio nors ten procentą, ne, kaip, pavyzdžiui, patentai ne yra ir jūs jeigu naudojatės ten. Tai jūsgi sumokat vieną kartą, galų gale, o naudojat visą gyvenimą. Man kaip pasakau, nesenai Asta parašė iš Ukmergės, ačiū dar kartą. Jis sako, ten po 3 metų, ten buvo gal 3 kurse, tai 14 metais pradėjom, tai 15 metų, dabar 18. Jis sako, aš dar iš jo naudoju, ačiū tau, kaip jie padeda. Tos žinios, tie metodai, ką aš daudau. Suprantat, jis tada tik sumokėjo. Prieš 3 metus. A iki šiol naudoja. Dabar klausimas, ar didelė investicija investuoti į savo verslo, jo, kaip darbuotojo, kaip darbdavio, bendrą supratimą, kas yra pinigai, kas yra verslas, apie patentus, uabus, akcionierius, akcininkus ir viską aš papasakoju. Komanda, įmeskite versus ABC modulius. Ar tai daug 1000 eurų, kuris jums tarnaus, nu, artimiausius 5 metus? Nes aš duodu inovacijas, aš pasakoju, kas mus laukia, patikėkite, aš atspėsiu, kas mus laukia. Ašgi savę taigi kuriu, o kitais metais aš nevesiu šių laidų. Aš kitais metais visiškai kitą projektą darysiu. Aš žinau, kas bus su mūsų rinka, aš žinau, kas bus. Prandot, čia yra principas. Kaip ir aš sakiau prieš 4 metus, kad būtų online tik visi ir mokinsis. Ir visi ves, ir visi daro dabar kas netingi. Todėl manau, kad šis reikėtų tarpą padaryti man, kokiam 3 metam dingti iš interneto ir paskui grįžti, kai visi jau
jeigu čia visi suaugia, išsibesdės. Jo, visi, nežinau, ar nedavau lietuviško žodžio. Tai yra toks zdujuca. Nu, tai reiškia, tokie, kaip poras išeina iš baliono. Nu, nu, nėra ką, nu visi sakys, nu ką čia pasakoja, nu ką, ką padarė. Suprantat? Nes aš tikiuosi, kad čia jūs atėjote tie, kas nori realių rezultatų. Jūs nenorit taip, o fainai, jėga. Jūs norit rezultatų, jūs norit uždirbti daugiau, padaryti daugiau, nuveikti kažką gyvenime, ne, patirti, pamatyti. Todėl 1000 eurų kainuoja verslas ABC, verslo ABC, tai yra žingsnis po žingsnio aš jūs nuvedu. Paskaitykite modelius, apie ką aš kalbu. Ir 4 mėnesiai palaikymo. Mes galim padaryti, man komanda parašė, kad 800 eurų per 2 įmokas. Jeigu jūs sumokate 400 eurų, 400 400 eurų jūs galite mokėti po mėnesio. Tai jums reikia tik 400 eurų dabar sumokėti ir jūs mokinatės versas ABC. Jūs šnekat su manimi, va taip, klausot. Aš pasakoju, sirašinėjai, taikot, pritaikot visą tai. Aš ten kalbu ir su mokiniais. Paskui yra palaikymas jūsų, kuris sako, tai Evgenijau, pas mane tokia situacija, tokia, aš noriu daryti tą. Ir aš sakau, ką daryti. Tu žinių, tos patirties, neužteks gyvenimo. Nes užtenka, kad aš tai praėjau. Užtenka, kad aš tiek laiko gyvenime savo skyriau, norėtų iki vakaro tam, kam, sutrupinkit kelią į sėkmę, sutrupinkit kelią į uždirbti pinigus. Pasinaudokit, Virginių, įdėk iš karto e-shopą, tegu žmonės perveda tą, sakykime, avansą 400, po mėnesių susidirbsi dar, sumokėsit sekintus 400. Investuokite, kol yra galimybė, nes tai yra jums tarnaus, nesako visą gyvenimą, gal, bet tikrai ateinančius 5 metus, tai jūs naudosite. Įdėk Virginių iš karto e-shopą ir pirmin draugai, duodamo ten 2 dienom, surinkti pinigus, kalbu, kreipiuosi verslininkus į tos žmonės, kurie nori tų žinių, nori suprasti, kai vyksta. Plius, tai nebūtinai verslininkų skirtas mokymas, tai yra įsiaiškinti ir testas yra apie save, ar aš verslininkas, o gal specialistas, kaip aukti specialistui, kaip aukti per pareigas, yra, žinot, atlyginimai ir 5000 eurų, 7000 eurų, nėra blogai išdirbti. Lietuvoje, manau, tai yra pakankamai neblogi pinigai, nu, iš Lietuvos lubos turi. Tai ar nereikia žinių, kaip tokiu būti? Kokiu reikalavimu yra vadovui, lyderiui, ko reikia iš tikrųjų, tos motivacijos kažkokios mystinės, ar realiai reikia kažko, ar gal tik skaičiai, ten aš atsakau viską. Ir jūs dar galite užduoti klausimą, tengi mes gyvai. Naudokite, draugai, jums įdėstų nuorodą ir... Taigi, gerai, pažiūrė, ar jūsų klausimų, kokiu yra, nes pas mane 9 dar. Dropshippingas. O kas čia yra, palauk, kad iškrito man? Virginio, man parašykit kažką. Užkrito man, Simonai. Rašyk lietuviškai. Aš aišku irgi kartais naudoju tos angliškus žodžius, tokius tarptautinius. Palaukit, o kas yra? Aš net, pavyzdžiui, nežinau, kas tai yra. Dabar neprisimenu, parašys man per Skype'ą. Aš už bet kokį verslą, kuris pagerina kitų žmonių gyvenimą. Aš prieš, tai yra ne už, nes aš niekada nekariauju, prieš, sakykime, spekuliacijas, manipuliacijas. Šioj laikį, momentinė, kaip bitkoinai, taip toliau, patikėkit, tai negali būti, tai ne valiuta, tai ne pinigas, taip, čia kažkas tokio formuojasi, bet čia tikrai negalėjo padaryti paprastas verslininkas, čia yra struktūrinis, čia net ne biznis. Čia reikia suprasti, nebūti idiotų, nu, taip nesikūrė vertė, nėra jokios vertės, nėra jokios naudos žmonėms. Suprantu, ten Revolut, arba ten N26 ir taip toliau, tos, kur apmokėjimo sistemos, kurios patogios, kur registracija paprasta, pinigai. Taip, tai yra reali nauda žmogui. Bet kokia nauda ten spekuliacija? Nauda bandymo, kad galėtų suskaityti patogų, nu bet palaukit, nu kas čia per to, čia kas čia akcijos, kokia vertė už to stovi. Suprantam, tai va čia, aš nekritikuoju, norit žaiskit. Norit žaiskit, bet aš kai žiūriu 20-30 metų į priekį, aš nematau perspektyvos. Žinot, jūs nukentiesit. Ir plus, žmogus kaip kazino. Kazino yra tave sugundo, kad tu gali laimėti daug ir po to nenori laimėti mažai. Tu nenori, tu nepasitenkini. Kaip pavažinėjai su Ferrari, tu nenori paskui su troleibus važinėti, tu kenti troleibus važiuodamas. Dėl to daugelis žmonių save psichologiškai blokuoja eiti į sėkmę. Nes jie žino, kad jeigu ten pradės gyventi, gerai. Jam bus labai skaudu nusileisti. Čia irgi tarp kitko, jeigu jūs verslininkas, tai požymis niekada nebijot kris, niekada nebijot pradėti
Iš nieko, nuo nulio. Nereikia bijoti. Tai normalu. Pas mus jo Lietuvoje suformuota nuomonė, jeigu ten nepasisekė, tai čia gėda didžiulė. Pagalvokite, kokia psichologija, na dabar keičiasi. Kas, pagalvokite dabar, verslininkas. Kas jums sukyla? Ai, ten išnaudoja žmonės, ne? Ten ot, nu, negatyvas toks, ne? Ot, kažkodėl, tai nors jisai sukuria jums darbo vietas. Pavyzdžiui, tie žmonės, kurie taip galvoja visiem, sukuria, maitina šeimą, bet nekenčia. Nu, čia reikia keisti protą, reikia keisti savo perprogramuoti protą. Taip. Parašymą dabar apie... Ne, donatai, nebuvo prikūta kriptovaliutos, ne blokčeinas, ne blokčianas ir taip toliau, ne džekičianas. Gal kada galima iškelti, bet aš manau trumpai pasakiau savo nuomonę. Čia tik mano nuomonė. Dėja, dažnai būna mano nuomonė teisinga ir pasitvirtina. Dėja dėl to, kad nu, dažnai man užduoda klausimus, kas bus ir tai klausimai būna... Ne į tokį viršų, o į apačią. Taipgi, dropshippingas tai yra, nu, kaip tarpininkas, aukcionė, bei Amazon, kaip supratau, man parašė čia. Nu, ir aiškiai, perparduota prekės, mažmeninis kaip prekybos modelis internete. O tai ko blogai? Nu, žiūrėkite, pasakysiu čia tokį paskutinį klausimą, turbūt atsakysiu. Yra nustabus produktas, nustabus. Parkim kažkokia tai ekologiškai, geriau boliai. Jeigu tu esi tikras verslininkas su didelė širdimi, tu nori, kad tavo kiekviena šeima valgytų tavo obuolius, nes jie nuostabūs, jie sveiki, ekologiški, skanūs, ten, nežinau, gražūs ir taip toliau. Tu negali sakyti, ai ne, aš noriu tik, kad 1000 žmonių valgytų mano obuolius į mėnesį. Tu sakysi, aš noriu, kad 7 miliardai valgytų. Tai tam yra visi interneto tarpininkai toliau, kurie tau padeda, pasiekti tavo tikslą. Argi aš nenorėčiau, kad jūs visi pardavinėtumėt mano mokymus, turi uždirbtumėt iš to pinigų. Kaip aš galiu norėti? Tai aš tas netikėčiau, kad mano mokymai geris, kad jie neša naudą. Pardavinėkit visi, užsidirkit procentą, va, pasiūlymus visiems viešai. Parašykite, kas norite pardavinėti. Susitiksim, pakalbėsim, užsidirbsit pinigų, pakeisit pasaulį, įtakosite jį. Kodėl blogai? Nuostabu, super, aš to noriu. Kreipkitės, rašykite Facebook'e. Noriu pardavinėti Evgenijaus tą mokymus. Šnekam. Dėl procento, kaip tai darysim, padėsim, išmokinsim, subursim grupę, išmokinsim, padarysim, nežinau, reklamokit, pušinkit, gaukit procentą. Jokių problemų. Kame problema? Todėl vat į tarpininką dropshippingas. Puiku. Ką be jų darytume? Taip. Nu, Inga mane čia gyrė. Inga. Ačiū, jo, ačiū, neskaitysiu, nes gerų daug žodžių. Aš tikiuosi, kad nu, taip irgi man atsiliepimai ir jūsų dėkingumas patvirtina, kad tai nu, teisingų kelių darau, tai tikiuosi jums taip padeda. Taigi, draugai, viskas. Užtenka, gana, manau, prasminga informacija, naudinga, man jinai labai padėjo. Dar šiek tiek, jo, čia šiek tiek man prisuko. Prašau, Simonai, ir naudokite, būtent neapkraukite save labai, žinot, tokiam knygom, ten ir taip toliau. Va, op, informaciją gavot. Virškinat visą dieną, diskutuojat, padiskutuojat su kažkom, pasiginčiat, kažkas sakys nesąmonė. Okei, jaučiat, kad jums tinka, naudokit. Negana, norit to pušo, motivacijos, būt šalia, ateikit į verslas ABC. Dar kartą Virginijui įdėk dalinį apmokėjimą. 400 eurų šiais laikais investuoti į save ir 5 minutus turėti naudą. Manau, tai verta. Ačiū visiems, ačiū, kad buvot. Naudokitės. Laukiu jūsų kurse. Labanakt visiems ir iki.